Sveiki, ar treniruojantis su tikslu padidinti apimtis ir pagerinti figūrą, turėti didesnius, gražesnius, apvalesnius raumenys yra svarbus jėgos rodikliai. Iš pirmo žvilgsnio gali atrodyti, kad jėgos sporto šakos, jėgos rinkovė, galiūnų sportas, sunkio atletika, kur yra pagrindinis tikslas jėgos didinimas, nėra daromas mažas pakartojimas skaičius sunkio atletikoje, dažniausiai du pakartojimai, jėgos rinkovė gali būti nuo 2 iki 5 pakartojimų daroma. Tad raumenų masė sportininkų yra mažesnė negu kultūristų. Kultūristai dirba su mažesniais svoriais ir daro aukštesnį pakartojimų skaičių. Ten klasikinis kultūrizmas, klasikinis pakartojimų skaičius yra tarp 8 ir 12, tai yra tas optimalus pakartojimų skaičius, kuris yra efektyviausias norint stimuliuoti raumenų apimčių augimą. Taigi kultūrizme nėra pirminis tikslas kelti didesnį svorį. Tačiau sutikite su tokiu dalyku, kad jeigu kaip pavyzdį mes imame štangos spaudimą nuo krūtinės gulint, padaryti 10 pakartojimų, jeigu mes kalbame apie technišką pratimo atlikimą, 10 pakartojimų su 100 kg bus efektyviau negu padaryti 10 pakartojimų su 60 kg, kas reiškia, kad galiausiai didesnė raumenų jėga leidžia dirbti su didesniu svoriu ir leidžia smarkiau stimuliuoti raumenis. Bet jeigu mes pažiūrėsime į kultūrizmo kaip sporto istoriją, tai visi masyviausi sportininkai visų laikų Sergio Oliva, Arnoldas Švarcnegeris, Dorianas Jeitsas, Roni Kolmanas buvo taip pat ir savo laikų stipriausi sportininkai. Tai tuo pačiu reiškia, kad padidinus raumenų jėgą pirmiausia, po to dirbant jau raumenų apimtims ir hipertrofijai, galima tikėtis didesnio ir apimčių augimo. Tad taip, netiesiogiai, tačiau raumenų jėga taip pat yra svarbi.